Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Joną. Garbė tau viešpatie. Jėzus kalbėjo įtikėjusiems jį žydams. Jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai. Jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Jie atsakė, mes esame Abraomo palikonis ir niekada niekam nevergavome. Kaipgi tu sakai, tapsite laisvi? Jėzus jiems tarė, iš tiesų sakau jums, kiekvienas, kas daro nuodėmę, yra nuodėmės vergas. Bet vergas neamžinai namuose lieka, tik sūnus lieka ten amžiams. Jei tad sūnus jūs išvaduos, tai būsite iš tiesų laisvi. Aš žinau, kad jūs Abraomo vaikai, bet jūs norite mane nužudyti, nes mano žodis neranda atgarsio jumise. Aš kalbu, ką esu matęs pas tėvą, o jūs darote, ką girdėjote iš savojo tėvo. Jie atsikirto, mūsų tėvas Abraomas, bet Jėzus tęsė toliau. Jei jūs būtumėte Abraomo vaikai, darytumėte jo darbus. Deja, jūs norite nužudyti mane, žmogų, kuris kalbėjo jums tiesą, girdėtą iš Dievo. Šitaip Abraomas nedarė. Jūs darote savojo tėvo darbus. Jie atšovė, mes nesame pavainikiai ir turime vieną tėvą Dievą. O Jėzus kalbėjo toliau. Jei Dievas būtų jūsų tėvas, jūs mylėtumėte mane, nes aš iš Dievo išėjau ir čion atėjau. Ašgi ne savo valia esu atėjęs, bet jis yra mane siuntęs. Girdėjote viešpatie žodį. Šlovė tau, Kristau. Pakalbėkim šiandien apie priklausomumą. Nepriklausomybę. Apie priklausomumą. Gerai ar blogai? Matyt, priklauso nuo to, kam mes priklausom arba kam kiti galvoja, kad mes priklausom. Štai pavyzdžiui, jeigu mokinys mokykloje staiga yra priskiriamas nemokšoms, nemanau, kad tai yra geras dalykas. Net jeigu jam sunkiai sekasi su mokslu, jeigu jį paženklina kaip nemokša, tai jam tikrai nuo to geriau nebus, jis nuo to tikrai geriau nepradės mokytis. Ir malonumo jam nuo to irgi nebus. Iš kitos pusės, jeigu, pavyzdžiui, žmogus sako, kad priklauso kokiam nors klubui, arba kažkokiai žmonių grupiai, kuri daro gražius ir gerus dalykus, tai yra geras dalykas, yra džiugu ir mes tuo didžiuojamės. Štai, pavyzdžiui, aš su džiaugsmu galiu sakyti, kad aš priklausau katalikų bažnyčiai. Na, ji nėra tobula dėl to, kad yra nusidėjėlių susibūrimas, šventa nusidėjėlių bažnyčia. Bet aš džiaugiuosi dėl to, kad ji yra šventas Kristaus kūnas. Ir jai priklausyti yra didelė malonė. Lygiai taip pat, pavyzdžiui, nepriklausomybės pradžioje, kai tekdavo keliauti po užsienį ir kai kas nors paklausdavo, iš kur esu, na, iš kokios valstybės, kokiai valstybei priklausau ir kaip pasakydavau, kad iš Lietuvos, dažnai sulaukdavo, maždaug iš kur, ir kaip pradėjai bandyti maždaug aiškinti, kur tai yra, sako, Rusija! Pats tu sakau, iš Rusijos. Visi mes labai aiškiai bandėme atsisakyti ir labai aiškiai parodyti, kad mes nepriklausome Rusijai. Kad mūsų priklausomybė yra visai kita. Bet kokiu atveju, normaliai priklausomybė jinai susijusi su identitu ir su tam tikru elgesiu. Štai šios dienos Evangelijoje mes irgi kalbame, arba Jėzus tiksliau kalba su žydais apie priklausomybę. Jėzus sako, štai jei laikysitės mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai. Jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus.
Priklausomo Jėzaus mokiniams išskirtinis ženklas arba parodymas pasauliui ir išpažinimas yra gyvenimas pagal Jėzų. O gyvenimas pagal Jėzų padeda pažinti tiesą. Kodėl? Todėl, kad jeigu mes gyvename pagal Jėzų ir gyvename su Jėzumi, mes pažįstame tą, kuris yra tiesa. Jėzus yra, ne? Kelias, tiesa ir gyvenimas. Tai pažindami Jėzų mes iš tiesų pažįstame ir tiesą. Kodėl tiesa padaro žmonės laisvus? Todėl, kad žmogus, kuris nepažįsta tiesos, yra panašus į žmogų, kuris vaikščioja tamsoje. Jisai negali matyti kelio, negali matyti kliuvinių, negali matyti kelio ženklų. Ir todėl labai paprasta jam yra ir suklupti, ir pasiklysti, ir ne ten nueiti, ir nepamatyti įspėjamųjų ženklų. Tiesa, leidžianti pažinti, gyventi šviesoje ir suteikianti žinojimą teisingo pasirinkimo, leidžia laisvai jį pasirinkti. Man nebereikia abejoti. Aš žinau, kas yra tiesa ir esu laisvas pasirinkti. Kas vyksta toliau, yra visai įdomu ir netgi iš tiesų sakyčiau keista. Štai toliau jie atsako, sako, mes esame Abraomo palikonys ir niekada niekam nevergavome. Kaip jis sakė, kad tapsime laisvi. Ir Jėzus duoda į tai atsakymą, apie kurį aš iš dalies tik kalbėjau. Vaikščiojimas tamsoje yra gyvenimas ir nuodėmėje. Ir nuodėmėje, gyvenimas nuodėmėje yra atidavimas savo laisvės į nuodėmės rankas. Žmogus tampa priklausomas tam tikras meno nuodėmės ir daro tai, kam skatina nuodėmė. Tol, kol jis nepažįsta tiesos, tol, kol jisai kartais nenori pažinti tiesos, jisai atsisako ir savo laisvės. Gyvena kaip vergas, kuriam gyvenimas jo nepriklauso, kurio gyvenimu pilnai vadovauja arba pilnai valdo tas, kuris ragina, kuris gundo į nuodėmes. Ir po to Jėzus todėl ir sako apie jų tėvus, apie jų tėvą. Ir netgi tai, kad jie yra gimę iš Abraomo, labai aiškiai parodo. Buvimas arba tarsi priklausimas kažkam tai dar negarantuoja tiesos pažinimo. Nes jeigu, sako, jūs iš tiesų gyventumėte kaip Abraomo vaikai, tai jūs priimtumėte mano žodį. O kadangi jūs nepriimate mano žodžių, tai labai aiškiai parodo, ta tiesa, kurią aiškiai girdėjo Abraomas, kurią patikėjo ir jam tai buvo užskaityta teisumu, jumise netveria. Jums tiesa yra svetima ir todėl jūs ją bandote atmesti. Dar daugiau, sako, jeigu jūs būtumėte tikrai Abraomo vaikai ir darytumėte jo darbus, jūs nebandytumėte manęs nužudyti. Prisimenate, koks buvo pirmasis sakinys iš šios dienos Evangelijos. Ne vieną dieną prieš tai mes girdėjome, kaip sako, kad Jėzus kalbėjosi, Jėzus ginčiosi su fariziejais, su rašto aiškintojais. Šios dienos Evangelijos pirmasis skaitinys skelbė, Jėzus kalbėjo įtikėjusiems jį žydams. Ar ne keista? Ne tai, kad žydai yra įtikėję, bet ar nekeista, kad žydai, kurie yra jį įtikėję, iš tiesų nėra jo pažinę, nes nori jį nužudyti. Jo tiesa jam nėra primtina, jie kažką tai, na, įtikėjo, bet kuo įtikėjo? Gal, kad jis yra pranašas? Gal dar kažkuo? Vėlgi, žinote, čia tas įtikėjimas, kuo jį įtikėjo, kelia klausimą. Kaip ir žmogus sako, aš esu tikintis, bet žinot, aš galvoju, kad gyvenimas pasikeitė ir dabar nebūtina laikytis 10 dievų įsakymų visų. Nes pasaulis pasikeitęs, galim truputėlį pakeisti, bet aš tikiu į Dievą, aš esu su juo. Ir labai Jėzus aiškiai parodo, jeigu negyvenate taip, kaip jis sako, nesatsako mano mokiniai, jisai žydams.
Jei Dievas būtų jūsų tėvas, jūs mylėtumėte manęs, aš iš Dievo išėjau ir čion atėjau. Ašgi ne savo valia esu atėjęs, bet jis yra mane siuntęs. Mūsų sustojime Jėzus mums užduoda klausimą. Ar tikiu, kad jis yra kelias, kuriuo negaliu eiti, jeigu jisai nėra tiesa, ir be tos tiesos aš negaliu turėti gyvenimo? Ar tikiu, kad jis yra kelias, mano kelias yra nekintama tiesa ir vienintelis gyvenimas? Ir jeigu tikiu, ar turiu pasiryžimą ir apsisprendimą dėti visas pastangas, kad gyvenčiau pagal jį? Ir kas įdomiausia, tai nėra kažkoks išskirtinis klausimas, nežinau, užduodamas, arba tą, kurį žmogus turėtų savo užduoti kartą gyvenime. Tai juk yra kiekvienos išpažinties klausimas. Ar ryštosi taisytis? Apsisprendimas ryštis taisytis ir apsisprendimas būti Jėzaus mokiniu ir pagal jį gyventi. Tai yra puikiausias klausimas artėjant prie Velykų. Net jeigu iki Velykų neturėsite galimybės prieiti išpažinties, o velykinė išpažintis yra iki birželio 29-os, tai nereikia būtinai verstis per galvą, rizikuoti savo arba kitų sveikata ir būtinai nubėgti. Dievas mato pasiryžimą. Čia kaip mirties pavojuje. Dievas mato, Dievas priema ir kai bus galimybė teisti iš pažinties. Tikimės, kad po Velykų, gal iki sekminių, jau turėsim tą visi galimybę laisvai išėti ir laisvai bendrauti. Bet yra tas klausimas, kuris šiandien yra aktualus, su kuriuo, į kurį atsakę, mes turėtume teiti ir pasitikti Velykas. Žiūrėti į jį nukryžiuotą, o po to ir į prisijėjų sakyti taip, aš noriu eiti su tavimi. Aš noriu, kad tu būtum mano kelias, mano tiesa ir gyvenimas. Amen.